Naujienos iš atminties. Kovotojai su klanu parašė dar vieną laišką prezidentei, kuriame reikalauja paaiškinti, kas ir kodėl ištrynė mergaitės atmintį. Matyt, buvo naudojama ne tik psichotropinė kaldrytė, bet ir amnezinė paduškytė. Atminties trynimu domisi nieko nepamirštanti laida – patvorinė substancija. Bulgarų senolė Vanga yra pasakiusi, gali išvyti mūsų iš eterio, bet nuo tvoros mūsų nenuvarysi. Čia patvorinė substancija. Tikiuosi, mūsų dar nepamiršote. Nors kas gali žinoti, mergaitė atmintį ištrynė, o mergaitė buvo ką tik išmokusi daugybos lentelę. O jie ištrynė ir jie nesustojo. Dabar jie trina atmintį suaugusiems. Tėtos teta Audronė, koks jūsų vardas? Merilin Monro. Oho. Oho. A. Bridžit Bardo. Jie pasiekė savo. Kas jie? Jie, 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 jie. Pam, bavaram, bavaram, bavaram. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Ne. Taip, jai tikrai ištrynė atmintį, bet jie pervertino savo galės. Kad ir kaip jie besistengtų, jiems gausis tik patvorinė substancija. Kitai žodžiai tariant, mes stosime jiems skersai kelio. Mes užlipsime jiems ant gerklės, mes trenksime jiems su grėblio kotu į tarpkojį. Dar kitai žodžiai tariant, mes gražinsime atmintį tėtos tetai Audronei. Arba Bridžit Bardo ar Merilin Monro. Štai čia yra visa tėtos Audronės atmintis. Čia yra 30 paskutinių patvorinės substancijos laidų. Ir jas mes įrašysime į tėtos Audronės smegenis, kurias jie ištuštino. Atmintis, kaip ta kalė. Išvyja iš namų, o jį vėl sugrįžta. Jėtau, jėtau, jūs čia apie ką? Jūs mane prisimenate. Jūs viską prisimenate. Atmintis sugrįžo. Dabar pasakykite žiūrovams, kas tie jie. Jie tai telapių ir pangasijų augintojai Taivanyje. Jos gimsta, auga ir miršta savo pačių išmatuose. Ten nėra mėsos, vien tik tai nuodai. Lietuviai, kuo jie mušeria? Atrodo, ne tą laidą įrašiau. Pabandykim šitą. Ką dabar prisimenate? Viską. Ką prisimenate apie mergaitę? Mergaitė sovietmečių buvo arši komunistė. Net jos charakteristikoje buvo parašyta, kad gindama savo nuomonę prajavliajat niekatarojų garečnast. Ir ją amerikonai iš ambasados Vašingtone liepė išvaryti. Ji nieko nemyli. Aš ne apie tą mergaitę. O yra ir kita? Įtem kitą atmintį. Turėjau įsirašyti. Prisimenat? Aiškiausiai atsimenu, kad kremas tepti kremą tep... Ne, kad kremas, kurį tepame ant veido, yra nuodai. Ten tiek kancerogeninių medžiagų, kad tepti kremą ant veido reiškia tą patį, kad tepti vėžio ląsteles į savo odą. Tik kvepia geriau. Ne, ne tą laidą. Bandykime dar kartą. Thank you.
Tautienė, ar tai, ką aš prisimenu, yra tiesa? Visa jūsų atmintis iš patvorinio substancijos įrašų, todėl taip, tai tiesa. Bet tai baisu, jie tautienė. Kaip šitaip galima buvo pasielgti su žmogum? Deja, jiems nėra nieko šventa. Apkaltinti, kad Šapranauskas buvo girtas, kai jam tikrų tikriausia hipertendinė krizė, negaliu patikėti. Šapranauskas? O tai kokią šią sezoną prisimenat? Primušė juokdarį. Juokdarysgi kaip vaikas. Juokdarys negali apsiginti. Šį kartą laimėjo jie. Mums nepavyko gražinti atminties. Bet mes nepasiduodame. Čia buvo patvorinė substancija. Iki. Jūs jau nufilmavo to, kada rodysit. Kad aš žinočiau. Kad aš žinočiau, kad nežinočiau, panašu, kad nežinočiau.